Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpas anonsas to, ką matysite šio vakaro žiniose. Raseinių tvarkiečiai sulaukė oficialaus liberalų sąjūdžio kvietimo papildyti jų partijos gretas. Pozityvi tėvystė socialinės rizikos šeimose - misija išmokti ir mokyti. Sveikatos stiprinančios ugdymo įstaigos šiandieną rinkosi Žemaičių aikštėje. Rajono ugdymo įstaigų vadovai iš arčiau susipažino su Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla. Raseinių švietimo centre socialiniai pedagogai klausėsi seminaro apie jų suformuotą įvaizdį. Vakar Raseiniuose lankėsi liberalų sąjūdžio atstovai Eugenijus Gentvilas ir Dalia Teišerskytė. Viešai jau yra pasirodžiusi informacija, kad vakar mūsų krašte lankėsi liberalų sąjūdžio atstovai, ponas Eugenijus Gentvilas ir Dalia Teišerskytė. Ir jie perdavė vietos tvarkiečiam kvietimą prisidėti prie jų partijos. Toliau yra, sakykime, dėstoma mintis taip, kad buvo bendrauta su tais tvarkiečiais, kurie yra nusisukę nuo partijos Tvarka ir Teisingumas. Taigi, ponia Vidmantai, pirmas klausimas, ar jūs kaip laikinai einantis partijos Tvarka ir Teisingumas Raseinių skyriaus pirmininkas buvote informuotas apie susitikimą su liberalais? Gaila, bet neturėjau jokios informacijos apie tai, iš tokios konkrečios informacijos. Aišku, gandų lygmenį, kad tokie susitikimai vyks, teko girdėti, bet bent jau man tai niekas apie tai nepranešė. Eugenijus Gentvilas yra pasakojęs tai, kad į susitikimą buvo atėję apie 40 žmonių ir tarp jų net 4 mūsų savivaldybės tarybos nariai. Aš noriu tiesiog pasidomėti, ar jūs kaip skyriaus pirmininkas jau gavot, sakykime, prašymus maždaug tokio skaičiaus, tai yra apie 40 žmonių prašymus išstoti iš partijos Tvarka ir Teisingumas? Turiu pasakyti, kad šią momentą nesu gavęs nei vieno prašymo išstoti iš partijos. Taip, kad man tiesiog, jeigu kalbam apie tai, kad ten buvo susirinkimas ir jau vos ne priėmimas į partiją, tai tiesiog skamba keistokai, nes šiaip jau tikrai pirmiausiai turėtų bent tie žmonės, kurie yra dabar mūsų partijoje, bent jau parašyti pareiškimus, prašymus, ta prasme, išstoti iš partijos. Tai tokių dalykų tikrai nėra gauta. Ir jeigu tokių norų kažkam tai kiltų, tai be abejo mes svarstytumėm ir kalbėtumėm ir bandytumėm argumentuoti, kalbėti su tais žmonėm, kodėl jiem reikėtų tai daryti, nes šiaip jau tai ta partija Tvarka ir Teisingumas, jinai išliukus, jinai netgi ir tas susijungimas su ta darbo partija bus tai ar nebus vėlgi neaišku. Tai aš tiesiog net nematau priežasčių, kodėl dabar kažkam tai tvarkiečiam, kodėl reikėtų kažkur tai dėti. O tai tas, sakykime, netgi turint mintį respublikinę žiniasklaidą, tas pateikimas Raseinių tvarkiečiai, tai jisai nėra tikslus, aš kaip suprantu. Tai yra jau Raseinių tvarkiečiai lyg ir dvi grupės, kurie vieni apie 40, sakykime, žmonių plus tarybos nariai kažką kitą galvoja, o lyg ir tebėra partijos nariai, ar aš neteisingai suprantu? Jūs labai teisingai vardijo, taip ir yra. Iš tikrųjų, jeigu visi didžioji dauguma tai yra likę partijos, kaip jau minėjau, tikrai nėra nei vieno prašymo gauti, nebent kažkas tai tuos prašymus neša tenai, tarkim, į vadinamą būsę būstinę, tas pasašo, kur, bet jisai dabargi tai neturi visiškai jokių įgaliojimų tos klausimus spręsti, jeigu bent jau turėtų šiek tiek žmogus, jeigu taip yra, tai turint ir savivargo žmogus bent jau teisingai nukreiptų žmonės, pasakytų, kad aš dabar jau nebegaliu spręsti klausimų, yra laikinasis skyriaus pirmininkas, laikinasis prezidiumas, tai būtent tos klausimus mes ir esame įgaliuoti dabar spręsti. Kalbant apie skyriaus tą rajono tarybos narius, tai turbūt klaidinga informacija buvo pateikta, jų nebuvo 4, buvo 3 tik tai tarybos nariai. Ir jie tikrai stosi liberalų sąjungą. Socialiniai darbuotojai, dirbantys seniūnijose, yra arčiausiai šeimų, kurias mes šiandieną vadiname socialiai jautriomis socialinės rizikos. Darbas su tokiamis šeimomis reikalauja nuolatinio žinių atnaujinimo. Šiandien baigėsi mūsų krašto seniūnijų socialinių darbuotojų mokymai sėkmingos tėvystės gebėjimų ugdymas, kuriuos organizavo pedagoginės tarnybos direktorė.
būtent šitų darbuotojų vienas iš pagrindinių darbų, ar ne, dirbti su vaikais, kurie auga rizikos šeimose, šeimose, kurios turi daugiau problemų. Ir mūsų siekis yra šitais mokymais skleisti pozityvios tėvystės idėją rajone ir padėti ją įgyvendinti. Taip pat socialinius darbuotojus pamokyti, paskatinti, gal tiksliau, dirbti prevenciniu būdu. Tai yra prieš užkertant kelią įvairiems neigiamiems reiškiniams. Ir kitas dalykas – skatinti bendradarbiavimą tarp įstaigų, šiuo atveju tarp socialinių paslaugų centro ir tarnybos, vėlgi teikiant pagalbą vaikam tam, kad mes galėtumėm koordinuoti savo veiksmus ir kooperuotis teikiant pagalbą. O kaip Jūs manote, kokių labiausiai trūksta įgūdžių socialinės rizikos šeimose? Socialinės rizikos šeimose kokių įgūdžių trūksta? Tai dažniausiai tų pačių socialinių tiesiog įgūdžių planuoti savo gyvenimą, planuoti savo kasdienybę, numatyti pasekmes, prisimti atsakomybę. Na, ko gero, aš čia negalėčiau išvardinti visų, nes jų yra pakankamai daug. Tai ar pirmieji tokio pobūdžio mokymai ir ar jie, jeigu ne pirmieji, ar jie paskutiniai? Socialiniams darbuotojams seniūnijų tai pirmieji iš mūsų pusės, iš mūsų, aš nežinau, turbūt, galbūt jie yra mokęsi ir turėjo be abejo kitų mokymų, bet jeigu bus poreikis, tai iš mūsų pusės nebus paskutiniai mokymai. Mokymų dalyviams suteikta bazinių žinių apie vaiko raidą ir poreikius, tėvystės stilius, sunkumų kylančių auklėjant vaikus priežastis. Seniūnijų socialinių darbuotojai mokymų metu įgalinti naudoti esminius pozityvios tėvystės gebėjimus auklėjant vaikus, paskatinti su šeimomis dirbti prevenciniu būdu, supažindinti su grupės valdymo įgūdžiais bei paskatinti pozityvios tėvystės viziją dalinti su tėvais. Tai kaip ir tuose mokymuose, kad čia mokėmės, kaip trūksta jiems tų tėvystės įgūdžių, taip ir tuose mūsų šeimuose labai daugam trūksta ir tėvystės, ir socialinių įgūdžių. Ir aišku, tame seminare ir sužinojom naują ir galėsim kažko ir pamokyti šeimas. Ar sunku yra dirbti su žmonėmis, na, kurie, sakykime, sunkiai kabinasi į gyvenimą? Nu, žinokit, man asmeniškai... Nu, aš randu su jais bendrą kalbą, bet tiesiog negalima sakyti, kad tai gali būti koks... Nu, negaila tų žmonių, bet sudėtinga, kad jie nesuvo, kad nori padėti, bet labai sunkiai priima pagalbą. Tai vat būtent aš ir noriu klausti, ar nėra tokio negatyvaus požiūrio, ne? Atrodo, čia mūsų valstybė rūpinasi, yra socialiniai darbuotojai, kurie eina, kurie bando padėti. Ar nebūna to pasipriešinimo teikiant paslaugas, teikiant konsultaciją? Šiaip asmeniškai dėl kokio tai ten fizinio pasipriešinimo neteko man susidurti savo darbe, bet aš labai noriu tikėti, kad jie, aišku, kai išeinam, tai jie ir tikrai mūsų gal ir nemėgsta, sudėtinga atspėti, bet bendraujant su jais tiesiogiai, nu, tikrai neparodo to, nes vis tiek, tai gauna paslaugų iš mūsų ir jie... Kokios tos paslaugos, kokios paslaugos teikia? Visa tai pinigų kontrolė iš tikrųjų pirmiausiai, kad kur gauna socialinės išmokas, kad panaudotų pagal paskirtį, kad būtinai maistas, vaikams mokyklinės prekės, mokesčių susimokėti. Tai va, tai visą laiką pakontroliuojame, po to visur tarpininkavimas, konsultacijų teikimas. Na taip, ir ne visi, aišku, nori labai pyksta už tą pinigų kontrolę. Nenori, nu, aišku, kaip pagal vaikas norėtų to. Kai šeimos į savo mano pinigėlius kažkas tai kištusi ir sakytų, kad va dabar nu, ne visai pagal mūsų, taigi mes su mama, su tėčiu, tai vis tiek sutari su šeima, maždaug ką per šį mėnesį galėsim padaryti iš tų pinigėlių. Pagrindinis mokymo tikslas – skatinti pozityvę tėvystę rajone bei plėtoti tarp institucinį bendradarbiavimą tarp įstaigų, institucijų organizuojant pagalbą steigiant SAP turintiems mokiniams vaikams ir jų šeimoms. Didžioji dalis Raseinių rajono ugdymo įstaigų jau 20 metų yra įsiliejusios į Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą. Šiai gražiai sukalčiai paminėti, šiandieną Žemaičio aikštėje vyko švietimo įstaigų pasirodymai bei apdovanojimai, o šventė prasidėjo teatralizuota eisena. Sveikatingumo metams skirtą nacionalinį renginį sveikatą stiprinančių mokyklų banga per Lietuvą pristato Sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centras.
Renginio tikslai – propaguoti sveikatą stiprinančių mokyklų idėjas, kaip sveikatos stiprinimo veiklą mokykloje organizavimo pavyzdį, pristatyti savivaldybių bendruomenėms sveikatą stiprinančių mokyklų gerąją patirtį, pagerbti sveikatingumo veikloje pasižymėjusius sveikatą stiprinančių mokyklų bendruomenių narius. Lietuva į Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą buvo priimta 1993 m. kovo 1 dieną. Šitas renginys yra skirtas paminėti 20 metiniam, kai Lietuva įstojo Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą. Ir būtent šio renginio tikslas tai yra propaguoti sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą, parodyti, kas tai yra per mokyklos, ką jos veikia ir panašiai. Kaip rajono mokyklos įsitraukia į šią veiklą? Iš tikrųjų yra sveikatos apsaugos ministro bei švietimo ir mokslo ministro 2007 metais parengtas tvarkos aprašas, pagal kurį mokyklos norinčios įsitraukti į sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą turi pateikti prašymą bei reikalingus dokumentus. Tada komisija svarsto apie jų, ar pateikta dokumentai pateikti gerai ir ar jos tinka į būtent šitam tinklui. O sakykite, mūsų rajone, kiek ugdymo įstaigų yra įstraukusios iš tinklo? Šiuo metu yra 7 ugdymo įstaigos, tai yra 5 mokyklos ir 2 darželiai. Kokios jos? Tai būtų iš darželių tai Liepaitė, taip pat Girkalnio darželis, Ilgižių mokykla, Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla, Šaltinio pagrindinė mokykla, Ariogalos gimnazija, Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazija ir viskas. Kaip pati šventė vyks? Pati šventė tai numatyta eisena nuo Maironio parko iki Žemaičio aikštės, eis mokyklos, o pačioje aikštėje vyks mokyklų pasirodymai, prisistatymai ir gale šventės apdovanojimai tų žmonių, kurie labiausiai nusipelnė kaip sveikatą skatinantys žmonės. Vakar, kaip ir kiekvieną mėnesį, į pasitarimą rinkosi rajono ugdymo įstaigų vadovai. Pasitarimas vyko Raseinių Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje ir tęsėsi tikrai ne vieną valandą. Kadangi susirinkimo tikslas ir buvo susipažinti su šia, kaip mokyklos direktorius pasakė, tik šiemet gimusią ir nei metų neturinčią ugdymo įstaigą. Nuo 2012 m. rugsėjo mėnesio ši mokykla pakeitė savo pavadinimą ir iš Kalno vidurinės tapo Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla. Ko gero, beveik visi šitą mokyklą ėjote šiandien pirmą kartą. Nes jūs lankotės Raseinių Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje. Taigi sveikinu visus naujai mokyklai, kuriai dar nesutapo per 9 metų. Šiandieną turim garbę jūs pakviesti mūsų mokyklą, pabūti, pabendrauti, pasišnekėti apie labai tokį vadybišką ir subtilų dalyką, kaip mokyklos veiklos įsivertinimas, stebėsime, ugdomasis įsivertinimas, ugdymo kokybės garantas. Mes bandysime parodyti, kas vyksta pas mus, labai išgirsti norėtume jūsų pastabas, patarimus, ką mes galėtume patobulinti savo darbe. Mūsų rajono socialiniai pedagogai šią savaitę rinkosi į seminarą apie jų įvaizdžio formavimą. Internete ieškant apibrėžimo, kas tai yra socialinis pedagogas, nelabai ką ir rasi. Tačiau už vieno apibūdinimo akis užkliuvo. Socialinis pedagogas – vaiko gerovės advokatas, kuris prisideda užtikrinant vaikų saugumą, šalina mokyklos nelankymo priežastis, padeda vaikui ugdyti socialinius įgūdžius adaptuotis mokykloje, vykdo neigiamų socialinių reiškinių prevenciją, skatina įsitraukimą į popamokinę veiklą. Anot seminarą vedusios lektorės, toks pedagogas turi be galo daug suformuotų įvaizdžių. Vaikui jis turi būti ir draugas, ir mokytojas, ir psichologas. Atvykau iš Vilniaus ir šiandien tema yra socialinis pedagogas ir jo įvaizdis visuomeniai. Esu dėstytoja aukštųjų kelių mokyklų, esu nepriklausoma žurnalistė, o taip pat pastaruosius 7 metus verslo ir švietimo konsultantė. Įvaizdžio kūrimo klausimais, efektyvios komunikacijos, organizacijos kultūros, streso valdymo ir visokių kitokių šiandien, kaip žmonės vartotojai sako, aktualių jiems temų klausimais. Tai... Sakykite, socialinis pedagogas, koks jis dabar yra formuojamas visuomenėje? Pirmiausia, tai aš žinau, kad jau
gerą 10 metų šitam žmogui yra klijuojama gerąją prasme labai ypatinga etiketė. Vaiko gerovės advokatas. Ir jei pasižiūrėsim į šitą žmogų arba pirmiausiai šitą pareigybę, tai reikalavimai, reglamentas yra nepaprastai platus. Jei pasižiūrėsime, ką jis dirba, tai jis yra vienam asmenį, Dievas, Tėvas, Šventa Dvasia ir Dievas Sūnus. Jis yra įvairių veiklų mokėtojas. Jis turi žinoti ir kaip bendrauti su vaiku. Vadinasi, jo įvaizdis vienoks, bendraujant su vaiku. Su tėvu kitoks, su mokyklos vadovais trečioks. Su kitais mokyklos kolegomis dar ketvirtas, o kai jis išeina į visuomenę, save reprezentuoja, jis dar reprezentuoja save kaip ambasadorių tos mokyklos, kurią jis atstovauja. Išties, ko gero, visiems mokykloje nėra paprasta, bet šitam žmogui, socialinio pedagogo, advokato statusą turinčiam yra beprotiškai sunku. Visko reikia. Aš pasižiūrėjau vien pagal reglamentus, konsultantas, psichoterapeutas, pagalbininkas, tarpininkas. Tai yra organizatorius, inicijuotojas, pagalbos teikėjas. Aš net neįsivaizduoju, ar yra kokia nors funkcija, kurios jam šitam statusui nebūtų galima priskirti. Sakykite, neigiamos nuomonės, ar vyruoja tokios iš vis? Žinote, ko gero tai yra vienas iš gražiausių švietimo reformos vaisių, šitos pareigybės atsiradimas. Nes anksčiau klasės auklėtojas darydavo, tai mokyklos direktoriaus pavaduotojas, tai kam pakliūdavo, o dabar tai yra žmogus, į kurį visi investuoja savo viltis ir lūkesčius. O neigiama, jam sunku. Apie jį blogai, ko gero, nekalba niekas. Tik tai dažnai visi net neįsivaizduoja, kaip jam yra nepaprastai sunku. Tai va, mano noras šiandien atvažiavus su jais kalbėtis apie įvairias jų įvaizdžio parafrazės, kaukės, apie tai, kaip jiem apie save kalbėti, o ne vien tik arti, arti ir arti. Tai mano noras jų savivertės pakelimas, jų palaikymas moralinis, jų motivacija ir toliau dirbti tuos sunkius darbus, bet nebūti tyleniu, užsisklendusiu daiktų savyje, o bandyti ką padaryti. Alio, aš esu irgi. Kągi šį kartą naujienų tiek. Dėkuoju, kad žiūrėjote ir pasimatysime jau rytoj.